Nieko darytis negalėjau, kai nebuvo, nebalsuot negalėdavau eit. Tai neveiksnumas, manau, kad Edita paveikė tuo, kad jinai tiesiog pati greičiausiai tikėjo mažiau savimi. I am angry. I am angry about discrimination. I really don't like that. Jinai yra žmogus visų pirma. Ir kodėl aš turėčiau už ją spręsti? Aš esu Edita, labai mėgstu keramiką ir lauko darbus. Aš mėgstu daug bendrauti, su pavyzdžiui, bičiuliais, asistentais. Ir kaip oficialus globėjas aš jau tada kvestionavau, ar tikrai jai reikia tos teisinio neveiksnumo, nes aš mačiau jos gebėjimus. What is challenging that when it comes to persons with psychosocial disabilities, all matters that regard them are considered from medical point of view. Ir kas buvo sunku, kai buvo Editai skiriamas nemokamas advokatas ir buvo jai skiriama psichiatrinė ekspertizė, kuri iš tikrųjų net nemokėjo prieiti prie Editos. Buvo sunku, per teismus eit. Bus veiksni ar ne. Biški liūdna būdavo. Ir buvo didelis pastiprinimas iš bendruomenės. Tikėjimas, kad situacija turėtų kažkokia jinai keistis. It was extremely humiliating. It is a very sad story. Jai yra užduodami įvairūs klausimai, įskaitant ekonominius, arba jo suvokimą apie politiką. Būdavo tokia pasimetu, kažkaip negaliu atsakyti. Nelabai kažkaip ten nesupranta, ką kalbu. Very discriminatory procedure. It is applied only for people with intellectual and psychosocial disability. It is not applied to others. Ir tada buvo pirmas teismo toksai procesas, kad ir panašus antras, po metų aš neiškenčiau, vėl kreipiausi į socialinį skyrių, pamokė, kaip parašyti prašymą. Ir vėl buvo skiriama psichiatrinė ekspertizė ir ten buvo vėl pasakyta, kad Edita turi būti neveiksni. I was invited as an expert. And I called the judge to take into account the obligations of Lithuania as a state party of the UN Convention. Kada tu susiduri su žmogaus noru atkurti tą orumą ir kada tu pradedi gilintis į tai, tu staiga supranti, kad vis tik tai tas žmogaus neįgalumas, tarkim, ar jisai būtų fizinis, ar jisai būtų protinis, jis negali būti priežastimi suvaržyti žmogaus teisių. Ir po biškį pažinau ją, galėjau įsivertinti ir tada tik pradėjome kalbėti apie tai, kas bus ateityje, apie tai, kas yra teismas, dėl ko tai yra svarbu, ar ji pati nori eiti tuo keliu. Ir
iš to išauga labai daug kalbėjimo apie emocinį vidų ir apie drąsą, apie tai, kiek reikia daug drąsos ir ryžto eiti šitu keliu. Ir daugiausiai darbo turbūt susidėjo tuo emociniam palaikymui ir buvimui kartu, kad ji neina šitu keliu viena. Kas dar turbūt svarbu, tai labai daug turėjome dirbti su lengvai suprantama kalba ir visi dokumentai, visi specialistų pokalbiai, jie nėra pritaikyti žmogui su intelekto negalia. Kiekvienas kartas, kai Edita ruošdavosi, tarkim, teismo procesams, kiek jinai turėdavo įdėti tų pastangų, ruošiantis su asistente, su Indre, kiek jai reikėjo kiekvieną kartą pasiryžti ir nugalėti tą savo nedrąsą ir gal net nenugalėti, bet tiesiog nerti ją. Ką Romai svajoja? Įvairiai. Nu, kažkaip Indris padrąsino, sako, ai, būk drąsi. Nu, taip ir buvau drąsi. For me, it was some breakthrough. Finally, something happens. One person made structural change. Aš apsidžiaugiau, kad tapau veiksniu. O Jėzu, kaip buvo išdžiaugsmų, net švęs net. Davė tokio pasitikėjimo savimi didesnio. I saw how she was liberated because she started saying, I want to go to work, I want to go to work to this society. Suddenly, imagination, I would say, wills and preferences, aspirations flourished. Tai, kai mes teikiam prašymą sudaryti mūsų santuoką, buvo pasakyta, kad liudininkais turi būti 2 suaugę veiksnūs asmenys. Supratom, kad abu turėjom tą patį mintyse ir Aida sako, tai Edita, ir aš tokia sakau, tai Edita ir viskas buvo aišku. Nu, bet tokia biški baimė, kad pirmą, kad Karina pasiūlė, sako, nori būti liudininkė. Tai aš, kad noriu, tai pasiūlė kartu su nedu liudininkai buvo. Paaiškinom, kad tai yra mums labai svarbu, kad ji pasirašytų, nes be jos parašo mes negalėsim būti vyras ir žmona. That was a time of defectology. I learned a lot how those people with disabilities cannot understand. They are happy to live in institution. And then I went to L'Arche. And in L'Arche I met dignity of a person with disability. Tai yra, jeigu aš žinočiau, kad ribos, kuri yra nustatyta, peržengti negalima ir jos nebandyčiau peržengti, tai tokiu atveju mes turėtume visi sustoti savo plėtojimės, įskaitant ir nebeplėtoti toliau žmogaus teisų suvokimą. My hope and dream that all human rights are respected for all people with abilities regardless the intensity of support they require. That all people with abilities are in same environments, in same schools, same workplace, same cultural place, equally to all other people. There is a precedent, there is a case. And what I know very clearly, organizations of people with disabilities, they said, so now we will use this precedent for other cases. Aš jaučiuosi laiminga, kad tapau veiksni, dabar galiu balsuoti, pinigus skaičiuotis. Viską galiu dabar daryti, ką.